Mano ankstyva ryta, kadangi dabar pusę penkių išgelbė šitas kavos aparatas. Va, jau link galo. Nuo vakar sėdėjus turiu jau 200 su viršum kilometrų. Tai vėl nemiegojau. Tik tai užmerkiau akis, atmerkiau. Viskas įvyko greitai. Dar prieš atvažiuojant į Hydrą, tai susirašinėjau su Paulium organizatoriumi ir klausiau, kokias kelnes pirkti. Dėl lietaus ir panašiai, nes aš jų neturėjau realiai. Tai buvo įdomi nuomonė. Pasakė, kad vat, būtent šitas, kurias paėmėjau, žinokit, ir nusipirkau. Ir tik dabar, nors šiandien nelyja, nu gal nežinau dėl vėlesnės dienos oro prognozių, bet tiesiog norėjau išsibandyti, tai praktiškai kelnes šiltas, patogas. Bet jau nėra visiškai jėgų, jokias įgarnas. Absoliučiai. Visiškai nulis jėgų. Jau į pabaigą visiškai. Čia labai mažai liko. Tik galutinė taška. Tai Hydra buvo. Jau esu labai labai pavargus ir nusivaręs nuo kojų, tai dar pakalbėsim vėliau. Sveiki visi, tai jau po Hydros praėjo savaitę laiko, tai šiek tiek norėčiau galbūt pakomentuoti tą paskutinę dieną ir apskritai visą Hydrą, tai paskutiniai dienoj, šeštoji dienoj aš tikrai labai mažai filmavau, kadangi jau praktiškai nebesuvokiau nei kas aš, nei kur aš esu. Buvo tikrai jau sunku dėl to viso nemiego visos Hydros metu ir buvo tikslas tik tai pasiekti Zarasus ir man buvo lygia praktiškai tikrai jau mažas kilometražas, gal 30 km. Buvau prie Stalmužės to ąžalo ir išsikrovė, ta prasme, viskas. Neturėjau powerbankų, neturėjau telefono ir navigacijos, man skambino ir organizatorius, man skambino ir žmonės, sako, kur tu važiuoji ir aš nebesuprantu, kur aš važiuoju. Žodžiu, prieš tai čia blogai pakilau dešinę pusę, ne kairę, reikia kairę. Kažkoks žmogus važiavo, sustojo, šiek tiek pagrovė mano telefoną ir tada galėjau praktiškai pabaigti tą Hydrą, bet reikėjo pakartoti dar kartelį maršrutą nuo Stalmužės, kadangi nepravažiavau netaisyklingai. Jau kaip ir baigėsi Hydrą, bet aš dar va važiuoju, turiu atidirbti, nes prieš tai pravažiavau blogai. Ir buvau be telefono, be ryšio realiai, tai nežinojau kelio. Dabar jau su telefonu grįžau šiandien antrą kartą čia. Na dabar teisingų kelių judo. Tai buvo ypatingai sunki diena, tikrai. Ir aišku, džiaugiuos, kad įveikiau, kad pasiekiau tikslą. Jau tikrai manęs ten laukia. Pas Paulius, sudėsim daiktus. Tai Paulius važiavo į Kauną, aš nelikau Zarasuose, nors turėjau tą galimybę, turėjau galimybę važiuoti irgi į Kauną, bet paprašiau galbūt, kad paveštų mane į Ukmergės, ką ir padarėm, ir tada mane pasiėmė tiesiog atvažiavęs žmogus iš Vilniaus. Jau tiesiai į Vilnių grįžau antrą nakties, buvau visiškai pavargus, jau tiesiai miegoti ir miegojau kitą dieną iki ketvirtos dienos, tai praktiškai dar reikėjo gal kokių 2-3 dienų po Hydros atsistatyti ant miego. Visas fizinis krūvis tikrai padoriai, sakyčiau, tam aš atsilaikiau. Aišku, kai turi tikslą, tikrai lengviau atsilaikyti, esi motyvuotas, tai man išties labai net patiko Hydra, Hydras maršrutas. Kaip aš ją pravažiavau, esu, sakykime, savim patenkinta. Dalykai, kuriuos keičiau. Keičiau tikriausiai, neimčiau miegmaišio, imčiau hamaką. Tikrai navigacija telefono nėra patogu, viskas tikrai užsidelsia, tai tikrai imčiau Wahoo arba Garmino spidometrą sekančiam kartui ir nefilmuočiau, nes labai praradau tikrai ant to filmavimo ir pasikrovimo visų powerių daug laiko. Tai kaip ir teoriškai sutaupyčiau, manau, laiko, praktiškai būtų įdomu pasižiūrėti, kaip sektasi tokį iššūkį veikti tiesiog be filmavimo.
Kodėl dalyvavau Hydroje? Tai jau tikrai senai labai norėjau. Aišku, vienas pagrindinių aspektų, aš labai norėjau palyginti ar Camino de Santiago, kurį važiavau praeitais metais, yra sudėtingesnis negu Hydra ir norėjau palyginti. Tai į savo šitą klausimą aš radau atsakymą. Sakyčiau, kad Camino de Santiago tikrai buvo man sunkiau. Dėl to, kad ten buvo tų vietų, kur aš negalėjau važiuoti ištisai įkalnę, nuokalnę, ištisai. Tikrai buvau dar labiau, manau, pavargus nei po Hydros. Tačiau, jeigu Hydroj būtų buvęs, sakykime, toks lėtingesnis laikotarpis, tai aš, manau, visiškai susivienodintų, nes, manau, iš dalies mums tikrai pasisekė, kad bent jau, sakykime, tuo metu, kai aš myniau ir sustojimus dariau, kad tikrai gavau mažai lietaus. Jeigu tuose purvynuose ir toj trasoje gavot lietaus, tai būtų buvę viskas, manau, nežinau ar dvigubai, bet tikrai sudėtingiau ir sunkiau. Tai džiaugiuos, kad dalyvavau tokiam renginį, tikrai džiaugiuos, kad įveikiau, išsikėliau savo iššūkį ir pasiekiau tikslą. Tai galbūt būtų tokie komentarai, tai dėkui visi, kad žiūrėjot Hydros vlogus. Kaip matot, tikrai neturėjau galimybės jų montuoti pačioje Hydroje, kai dalyvavau. Tačiau sumontavau iš karto po to. O dabar į naujas keliones, keičiu transporto priemonę ir susitiksim kitame vloge.